Акмен смаси с гаминем. Это другой материал, это он состоит из основная часть там. Tai kita medžiaga. Jo pagrindinę dalį sudaro maltas marmuras, kurį sujungia polieterinės smalos. Ir jis padengtas emale. Tai maždaug 1 mm storio emalės sluoksnis. Tokia pat emale yra dengtos ir geriausios vandenynuose plaukiančios jachtos. Mes naudojame pačias kokybiškiausias rinkoje esančias medžiagas. Kuo skiriasi akmens masės vonios? Jos sunkios. Mūsų žmonėms patinka sunkus daiktai. Jeigu jie nori kažko gero, jie dažnai renkasi sunkesnį daiktą. Bet taip yra ne visose rinkose.